Sveiki visi, su jumis Edva ir Liūdas. Ir dar vienas update video apie Herobrine'ą. Jau, sveiki. Taigi, mes pradėjom statyti jau ir kaimelį. Tas ratas, ble. Stadė, laurinu, slipioką stadė, ble. Tai va, čia kaimelis statomas, dabar mūsų pilis nepastatyti. Kaip be būtų gaila, atsiprašau žmonės. Nenorėjau jūsų išeisti. Pirmas pastatas jau pradedamas įrengti. Jo, čia va telkinukas, tiesiai įėjimas bus telkinukas. Bet manau, tai niekam nedoma. Dabar, kaip matot, atsivėrė vartai mūsų pastato. Taip. O, rimtu, žiūrėjau. Taigi, čia tipo liustrai. Paveikslas, jėga. Jo, gerai. Čia buvo suolai kažkokie. Kur jie dingo? Kas? Čia suolai mačiau buvo pirmai. Jo, buvo. Ai, nu vienas žodžiu. Tai va, čia pabiškiau įrenginė Edva. Mhm. Toliau biškį aprodysiu aplinkui čia. Koks tas statinukas. Tik pasakau iš karto. Nenaudota jokio World Edito. Viskas rankom statyta, nes nebuvo čia kur jo. Viskas rankom dirbta. Jo, tas tai sunkiausia ir buvo. Jo, nes va mato tokiu visokiu, va tokiu maratai, tati, nana, nu, daug darbo čia buvo. Čia nežinau, be ryšio biškino, bet ką padarysiu. Va, čia su Lordi tai pripažįstu daryto, nes tikrai daug darbo reikėjo čia. Čia tiek pridėto visokiausių jistų, čia irgi greusim, darysim iš naujo. Šitą nepastebėjau. Tai va, čia gausis jau... Lėmok, net nežinau kaip pavadin, bet gausias toks kaip pilis jau, pat ir pilis gausi šia. Kažkaip ne į pilių įneš. Ne, tai čia, matai, nu čia kitai biškiai gausias. Nu, nu neįprasta to. Nekasdien pamatysiu tokį reginį. Tai va, gerai, baigiam. Dabar šiandien turėtum baigti užstatyti penktadienį. Ir... Traileris tikriausiai jūs pasirodys kokį pirmadienį. Arba sekmadienį, jeigu Edva sugaudys audio trekus visus. Mhm. Pasirodys sekmadienį. Tai vat, laikinkit, subscribinkit, sharinkit, būtinai mūsų fanpage'ų aplankykit, nes ten daugiausiai informacijos pamatysit. Į dieną po porą postų, nu, apie atnaujinimus bus. Tai, manau, tikrai verta apsilankyti. Toliau, numeisiu description'ą šito tautio kanalo, kuris ten pradės kurt gaming savo video. Būtinai jį prenumeruokit, dėl to, kad jis vis tiek prasidėjo prie mūsų. Tai vat, tiek šiam kartui. Ir šis video yra paskutinis iki mūsų pirmojo tiksliau Herobrine'o trailerio ir kaip ir pirmos serijos. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir laukit. Iki. Čiau.